priverstas gintis. Ilga senelė, vėliulės, perdavimas, labai nedaug trūksta Laurynui Stonkui, kad pasiektų Valdo Trakio planus, bet yra kaip yra. Palanga kontratakuoja. Iš ką? Į dešinę. Graži ataka, Omeru vienas. Ne, nėra. Jau džiaugiasi palangiškiai, tačiau nuošalė fiksuoja. Kamulio neišmuša vėliulės. Prie tolimo virto nedaug trūko, kad tūkė. Tūkas puikiai sužaidė, tūkas perdavimas ir kaip kamuolys neatsiduria aikštė. Novas vartus, tiesa, jis buvo neįskaityt. Skurdelis. Omeru! Čioletė. Urbys. Praranda kamuolį Simonas Urbys ir dabar pavojus jau prie palangos vartų. Tukia. Šalia vartų. Kitos komandos trenis, bet tą darysim po šio epizodo. Tukas perdavimas ir įvartė. Laurynas Tonkus po Maiklo Tuko perdavimo 1-0. Jonava džiaugiasi ir džiaugtis turi dėl ko. 51 minutė, žiūrime epizodo pakartojimą. Tukas laimi ten dvikovą aikštės krašte, perdavimas. Laurynas Tonkus iššoka iš užginėjo nugaros. Kazūnas. Link Urbio. Urbys turi situaciją. Čioletį traukia. Technika apžaidė savo oponentus, atliko pavojingų perdavimų, tačiau dabar jau eilė Džabrailovo ir vos ne pirmojo. Galėtų rinktis štai iš šių variantų. Vartininkas Lukas Paukštė, bet apie tai vėliau. Tukas vėl atako smaigalė. Geras perdavimas. Osipovas, Šveikauskas, Tukas, smūgis. Ir pavojus. Kikybiškai. Tačiau aikštės viduryje būna visko. Tukas, smūgis ir Cvetkovas. Palanga taip pat turėjo vieną labai gerą galimybę. Šiuo įlipo neišnaudota. Atšokęs kamuolys. Tukas, smūgis. Kamuolys lekia šalia varų. Raziūnas prieš Vėliulį. Puikus perdamas ir virpsas. Vėliulės su kamuoliu, Vėliulės kairė koja, smūgis į artimą kampą. Cvetkovas kamuolį kumščiuoja, taka tęsiasi. Tukas įvartis. Koks įvartis. Maiklas Tukas nusilenkė tribūnom ir iš tikrųjų cirko elementai. Čia Jonavos centrinėme stadione Guilherme Čioletė bėga irgi sveikinti iš savo vartų ir iš tikrųjų epizodas vertas dėmesio ir vertas pakartojimų. Mušė įvartį į tuščius vartus. Įgytas Urbys baudos aikštelėje. Dar niekas šiandien nesibaigė. Virš vartų. Jungiasi Vėliulis. Puikus perdavimas Vėliulis. Baudos aikštelėje. Krenta Ernestas Vėliulis. 11 metrų baudinys. Tačiau skirtas 11 metrų baudinys ir Ernestas Vėliulis turi progą mušti savo įvartį. Ta ir daro. Sunkiai, bet ta ir daro. Negaliu pavadinti Ernesto Vėliulio smūgio idealiu, nes Antonas Cvetkovas, na, jam neprisireikė net išsitempti visų ūgių. Atspėjo kampą, bet kamuolys taip išdavikiškai, na, matote patys. Bet palanga tam turėjo ir tikrai buvo arti įvarčio smūgis, o Meru smūgiuoja iš Lukas Artimaičius ir dabar jau tukė vienas prieš vieną prieš gynėją, aišku, ne prieš vartininką. Tukė apgaulingių judesiai, smūgis. Cvetkovas atrėmė smūgį, kad taka dar tęsiasi. Eliošius. Tukas šiandien sudalyvavo visuose trijuose. Oi, koks smūgis ir įvartis. Valentinas Furdujus patikrino Guilherme Čioletį putrumą ir galima sakyti sugadina visą medaus statinę bent vienu debuto šaukštu. 87 minutė. Na, smūgis, oi, iš labai toli. Aišku, kamuolys pašoko prieš vartininką, tačiau na, Guilherme Čioletį tokio įvarčio praleisti tikrai pakankamai mažai. Tai yra viskas. Čioletį. Guilherme Čioletį buvo žmogus, kuris paskutinis lietė kamuolį šios dienos rungtynėse.